Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labą rytą, žinių radio klausytojai, išaušo jau lapkritis ir, kaip sakant, reikia malkas ruošti vasarą žiemai, tai reikia apie pensijas galvoti jau dabar, kol dar nesame pensijose. Nes, kaip sakant, kai išeini ir pensiją, pradedi galvoti, iš ko gyvensi pensijoje, yra šiek tiek per vėlai. Ir kadangi viešoje erdvėje nuskambėjo įvairių pasiūlymų, ką reikėtų daryti su Lietuvos pensijų sistema, tai apie tai mes šiandien ir pašnekėsime su Šarūnu Ruzgiu, Lietuvos investicinių ir pensijų fondo asociacijos prezidentu. Labą rytą, Šarūnai. Labą rytą. Ir Odeta Blažienė, Svedbank asmeninių finansų instituto vadovė. Labą rytą, Odeta. Labą rytą. Tai gal tada, Odeta, paaiškinkite labai paprastai, nes iš tikrųjų kartais galime pasimesti pirmą pakopą, antrą pakopą, trečią pakopą, kas čia per kopečius ir kur mes čia lipame su jom. Taip, tai aš manau, kad daugelis dar nelabai atskiria, kas yra pirma, antra ir trečioji pakopa, ir kai kalbame tik tai skaičiais, tai atrodo viskas gan komplikuota. Tai labai paprastai tariant, pirmoji pakopa yra tai, kokia pensija yra gaunama iš sodros, antroji pakopa tai yra jau kaupimas, yra iš sumokėtų mokesčių, kiekvienas kaupė savo asmeninėje sąskaitoje pasirinktame pensijų fonde, ir trečioji pakopa, kai jau iš savo gauto darbo užmokesčio pajamų patys pervedame į pasirinktą fondą kiekvieną mėnesį ar ne kiekvieną mėnesį, reguliariai ar ne visai, tai vadinama trečioji pakopa. Tai tos trys pakopos, kurios iš esmės, na, ilgų laikotarpių turėtų sudaryti vieną iš didžiųjų dalių, iš ko gyvensime ateityje. Turbūt mes nekalbame dabar, nors turbūt galėtumėm įvardinti dar įvairią ketvirtą pakopą, tai yra ir nekilnojamas turtas ir visokios kitos santaupos, bet dabar turbūt Lietuvoje įgyvendintos ta pirma, antroji ir trečioji pakopa, tai yra, na, žmonėm iš esmės aiškiausiai suprantama, kaip pinigai, iš ko žmogus gyvens ateityje pensijoje. Tai dar truputį, tai gerai, pirma, man atrodo visiems aišku, pirma pakopa, tai sodra, kaip ir senovėje, kad būdavo, nieko naujo. Kuo iš esmės skiriasi antra ir trečia? Antroji pakopa tai yra iš jau sumokėtų mokesčių, tai yra žmogus realiai tų pinigų nepačiupinėja. Jisai nepamato sumokėti mokesčiai nukeliauja į sodrą ir sodra vėliau jos perveda privačiam pensijų kaupimui. Tačiau žmogus skirtingai nuo sodroje kaupiamos, nekaupiamos pensijų, bet sodros mokamos pensijos, jisai mato savo sąskaitoje, pensijų sąskaitoje, kiek kaupėsi kiekvieną mėnesį pinigų. Tai čia turbūt pagrindinis toksai dalykas tarp pirmos ir antros pakopos, o trečioji pakopa tai yra savarankiškas kaupimas, tai yra aš jau gavau savo darbo užmokestį po visų mokesčių, sumokėtų ir nuo savo darbo užmokesčio, na, sakykime, 800 eurų, 50 eurų kiekvieną mėnesį pats pervedu ar esu pasidaręs periodinį mokėjimą į savo trečios pakopos kaupimo sąskaitą, vadinkim taip. Dar būtų galima taip sakyti, kad antra nuo trečios skiriasi tuo, kad antroje pakopoje, aš sakau, dalį mano mokesčių perskaitė ne sodrai, o į fondą. Taip. O trečioje jau mokesčių sumokėti ir aš jau grinai savo pinigus iš kišenės vietoj to, kad kišiu po matrasu, nešu į banką. Taip, turbūt galima sakyti, kad tai yra vienas iš kaupimo, tų šaltinių, nes jeigu mes, ne šaltinių, bet tikslų, nes jeigu turbūt kaupimui savo žmonės turėtų įvardinti bent trumpalaikius vidutinio laikotarpio ir ilgo laikotarpio kaupimo tikslus, tai trečia pakopa patenka prie ilgalaikio kaupimo, tai yra kaupimas arba vaikam, arba pensijai, jeigu jau žiūrėtumėm apie ilgalaikiškumą. Ir tiesiog mes pasirenkame, turbūt kalbėdami apie trečios pakopos fondus, tai yra forma pačia. Tai nėra indėlis, tai yra jau specialiai sukonstruotas instrumentas ilgalaikiam kaupimui. Čia aš gal, jeigu galėčiau dar pridėti ir papildyti šiek tiek Odetos pamąstymus, tai pirma ir antra pakopa galbūt dar skiriasi ir šiek tiek ir tuo, kad antroje pakopoje žmogus gauna proporcinę dalį savo gaunamų pajamų į kaupimo tą krepšelį, vadinkim taip. Kai tuo tarpu sodros dalyje arba ta pirmoji pakopa vis dėlto skaičiuojama tam tikrą formulę valstybės nustatytą ir aišku ilguoju periodu, na, ne visai galim tiksliai prognozuoti, kokia ta formulė bus, kokie ten bus koeficientai, K ir panašiai. Tai šitoj vietoj antroj pakopai šiek tiek galim tiksliau jausti ir matyti tas lėšas savo sąskaitoj, tai yra pilnai paveldima, besąlygiškai paveldima. Ir vis dėlto visos reformos tikslas 2003-2004 metais buvo, kad gaut pajamas iš dviejų šaltinių. Tai čia šiek tiek papildant tą mintį.
Ir kitas labai svarbus momentas dėl trečios pakopos, tai čia kaip ir nepaminėjom, bet vienas iš svarbiausių momentų tai yra pajamų mokesčio lengvata 15%, ką žmogus gali gauti arba kitaip sakant susigražinti sumokėtus mokesčius tą dalį ir valstybė tokiu būdu pasako, kad štai mes skatinam ilgalaikį kaupimą, tai yra geras būdas ir sutinkam kaip valstybė negaut dalies jūsų mokesčių vardan to, kad jūsų pensija ateityje būtų šiek tiek didesnė bendra kompleksinė pensija. Bet kai trečią pakopą, tarkim, ateityje aš pasiimsiu, tai sumokėsiu gyventojų pajamų. Tai jeigu sulaukiamas, turi būti dvi sąlygos, kad nereikėtų sumokėti. Tai yra, turi būti praėję bent 5 metai nuo pirmos įmokos ir turi būti sulauktas minimalus pensinis amžius, kuris yra maždaug 5 metais trumpesnis už sodrinį pensinį amžių. Labai tai grubiai sakant, 5 metai nuo pradžios ir sulaukta grubiai sakant 60 metų, tuomet jau jokių mokesčių lengvatų gražinti nebereikia. Jeigu tau lėšų prireikia, tarkim, na, kažkada artimesnių metų, kažkokie netikėti finansiniai, kažkokios problemos iškyla, tuomet galima lėšas pasiimti iš trečios pakopos, bet tektų gražinti. Pasinaudota lengvata, jeigu buvo naudotasi ta lengvata, tektų gražinti GPM, tai yra 15% dydžio suma. Turbūt galima pasakyti, jeigu tie pinigai būtų yra skiriami tam, kam jie buvo kaupiami, taip, tai tada nereikia mokėti mokesčių. Taip, jeigu yra kitam skiriami pinigai dalykam, tai tada reikia sumokėti 15%. Kita vertus, tai yra irgi ir šeimos kažkoks finansinio rezervo fondas, kažkoks nelaimės fondas, netgi visaip galima tą turėti omeny, kad jeigu neprireiks, bus pensijai, bet atsitikus netikėtumams, tai yra šeimos rezervas. Taip. Ar galime dar sakyti, kad pirma nuo antros sodros pensija nuo pensijų kaupimo skiriasi, kad antroje pakopoje arba pensijų fonde iš esmės kiek tu gausi priklauso labai smarkiai, iš esmės tik nuo kiek tu įdėsi. Žodžiu, daug įdėsi, daugiau gausi, mažai įdėsi, mažai gausi, o pirmoje pakopoje, tai ar tu daug įdėsi, ar mažai, vis tiek mažai gauni? Jūs teisus esat. Iš tikrųjų, tie žmonės, jeigu apie pirmą pakopą, kurių algas antikinai nedidelė, tai jų ta vadinamoji pakeitimo norma bus labai panaši išėjus į pensiją, tai yra jų gyvenimo kokybė ir išliks panaši. Tuo tarpu žmonėms, kurių alga galbūt šiek tiek didesnė, tai antrą pakopą jie gauna būtent proporcinę dalį savo sumokėtų įmokų ir tokiu būdu jų pakeitimo norma šiek tiek, na, yra socialiai teisingesnė jų atžvilgių, jeigu taip galima būtų pasakyti, yra jiems kažkiek gal ir naudingiau, nes tai yra proporcinis kaupimas, o ne progresyvinė mokesčių sistema, kurią šiuo metu jau turim Lietuvoje, tai prieš to žmonės šiek tiek tai yra sąžiningiau. Aš manau, kad dar svarbus dalykas ir tikrai visiems labai svarbu suprasti, tai yra paveldimumą antros pakopos. Ir tai jeigu žmogus palieka šią žemę nesulaukęs pensijos, tai nei pensijos ir tų visų mokėtų mokesčių, kur įsivaizduojame, jog žmonės sako, na, aš visą laiką mokėjau mokesčius ir kur dabar čia mano pensija, ar ne, tai antroji pakopoj visa sukaupta suma yra paveldima per, na, pavyzdžiui, darbinį laikotarpį, ar ne 10-20 metų, ar 30 ateityje, nes dabar kaupimas vyksta dar tik daugiau kaip 10 metų, tai visa suma yra paveldima. Tai aš manau, tai irgi tikrai labai svarbu ir motyvuoja žmonės rinktis ir turėti antrą pakopą. Dėl to, ką jūs dar truputėlį, aš pabaigsiu mintį paties iškeltą, kad kuo daugiau idėjai, tuo daugiau, aišku, gali tikėtis. Kartais yra ne visai gal teisingai interpretuojama, žmonės pamato tą nelabai didelę, tarkim, sumą savo pensijų fondą ir sako, štai čia valdytojai blogai dirbo ir, tarkim, dėl to aš turiu mažai pinigų. Tačiau valdytojo darbas yra tik šiek tiek padidint tą sumą, kuri ten buvo įdėta. Tai yra, na, tarkim, jeigu pajamingumą skaičiuojam, tarkim, 3 ar 5% metinio pajamingumo, tai jis tik labai nedidelė dalimi santykinai įtakoja tą turimą bendrą sumą. O didžioji pinigų masė ateina būtent iš pervedimų, būtent iš, na, per sodrą šiuo atveju mechaniškai, bet iš esmės tai yra nuo sumokėtų mokesčių ta dalis. Ir valdytojas tik šiek tiek gali prisidėti, bet, na, reikia tą teisingai irgi suvokti. Aš manau, kad tas nusivylimas dar ir šiek tiek toksai skepticizmas antros pakopos atžvilgiu atėjo ir iš bendrai ekonominės situacijos ir sumažinto procento. Tai yra, kad gyventojų lūkesčiai buvo, aš patiko puikiausiai atsimenu reformą ir pačią pradžią ir kokie buvo pažadai dėl pervedamos dalies į antros pakopos pensinius fondus ir taip susiformavo gyventojų lūkesčiai dėl kaupimo dydžio ir situacija pasikeitė, ekonominė situacija Lietuvoje pasikeitė ir pasaulyje ir pasikeitė ir pervedamas procentas, tiksliau jisai neaugo taip, kaip turėjo augti,
naktį. Tai natūralu, kad gyventojų lūkesčiai netitiko realios situacijos ir apie antrą pakopą tikrai mes galime dažnai išgirsti ir ne tokių pozityvių nuomonių. Tai aš manyčiau, kad tai tikrai antrai pakopai pakenkė Lietuvoje požiūrio pačio klausimą. Na, bet šiek tiek galbūt atsakant į šitą argumentą arba kritiką tam tikrą, tai reiktų paminėti, kad vidutiniškai per tą dešimtmetį pensijų fondų pajamingumas buvo virš 5% per metus, kai tuo tarpu infliacijos augimas tuo laikotarpiu per metus buvo apie 3,5%. Tai šiuo atveju tą pagrindinę užduotį pensijų fondai kaip ir atliko, tai yra uždirb daugiau negu infliacija, kad lėšos ten esančios nenuvertėtų ir šiuo atveju net šiek tiek paauktų. Aš manau, dėl gyventojų žinių turbūt stygiaus ir tų lūkesčių, kurie susiformavo, dažnai yra suplakama pajamingumas ir pervesta visa suma. Tai galutinė suma gal netrodo tokia jau didelė, nors tai nebuvo dėl pajamingumo neigiamo. Ne? Kitaip tariant, jeigu pervedi per mėnesį, kas mėnesį po 15 eurų į savo pensijų fondą ir po 2 metų ten nematai milijonų, tai nereikėtų, kaip sakant, kaltinčių to vietoj pensijų fondų, gal paskaičiuoti, kiek tu iš tikrųjų pervedi su vienu žmogu irgi nesiniai išnekės, būtent atidaro savo tą pensijų. Va, sako, žiūrėk, sukaupi ten tik 2000 eurų. O tai po kiek, sako, pervedinėjai tavo dabartinė įmoka 20 eurų. Na, tai kiek tu tikėsi sukaupti po tiek pervesamas. Tai aišku, galiu uždirbti daugiau negu infliacija, bet jeigu pervedi 100 eurų, tai namo turbūt nenusipirksi. Stebuklas neįvyksta tenais. Knygams patekus 20 eurų netampa 20 tūkstančių. Taip, tikrai taip. Gerai, dabar buvo išsakyta tokia tam tikra kritika, neva žmonės nesupranta, kokią riziką jie prisiema. Arba kitaip tariant, jis eina, tokia mintis sakoma, kad žmonės eina į antrą pakopą, nesuvokdami, kad jų ten pinigai yra investuojami, nesuvokdami, kad ten gali viską prarasti, ir tai yra blogai. Jūs turbūt bendraujat su žmonėmis, kurie deda pinigus į antrą pakopą, tai ar iš tikrųjų yra, kad jie nesupranta ir kokios čia rizikos yra? Na, be abejo, žmonių yra visokių, vieni domisi labiau, kiti domisi mažiau, tačiau kiekviena bendrovė yra įpareigota tą informaciją pateikti ir, aišku, žmogui esančiam netoli pensinio amžiaus, net ir pagal įstatymą, bendrovė privalo pasiūlyti tą konservatyvaus kaupimo fondą, tai yra nulinės akcijų dalies fondą. Tai kas reiškia, kad tokiem žmonėm turėtų įsijungti lėšų išsaugojimo strategija ir tos lėšos investuojamos tik į vyriausybę eurozonos, vyriausybių obligacijas arba indėlius rimtuose bankuose. Tai šitoje vietoje, aišku, kažkokio didelio prieaugio tikėtis nederėtų, bet ir tos lėšos praktiškai nelabai ir sviruoja. Tai čia kalbant apie arti pensijos esančių žmonės. Dabar visai kita situacija, kalbant apie jaunimą arba vidutinio amžiaus žmonės, tai aišku, čia galima prisimti ir daugiau rizikos. Ir Lietuvos bankas ir apskritai visos teorijos sako, kad kuo jaunesnis amžius, tuo daugiau akcijų dalies žmogus portfelyje turėtų turėti. Aišku, tas portfelis tuomet sviruos žymiai labiau, bet ilgoju periodu tas sviravimas vis tik atneša pridėtinę vertę, ką matėm ir per pastaruosius 10-12 metų veiklos, kad akciniai fondai augimo periodais uždirbo daugiau arba jų vidurkis metinis iš tikrųjų yra didesnis, nežiūrint, tarkim, 2008 metais buvusios krizės, nes vis dėlto ciklai ekonomikos keičiasi, ir šitoj vietoj jaunimas turėtų uždirbti ir toks yra planas, kad jie šiek tiek daugiau naudos turėtų turėti. Aišku, žiūrint iš praktinės situacijos, labai daug jaunų žmonių yra investavę būtent konservatyviuose fonduose. Dabar ką tai galėtų reikšti? Du dalykus. Vienas, kad arba jiems nerūpi ir jie nesupranta, arba kitas kelias, kad jie tiesiog sąmoningai tokią strategiją yra pasirinkę. Ir tai yra normalu, jeigu net ir jaunas žmogus rizikų nemėgsta ir nenori matyti savo portfelio kažkokių sviravimų. Tuomet tai yra jo sąmoningas pasirinkimas. Ir dabar tai kritikuot kažkaip, kad čia žmonės nesupranta ar elgiasi kitaip, negu kažkas įsivaizduoja. Turbūt nebūtų visai teisinga. Dalis žmonių matyti yra tokių, kuriuoms kažkas parekomendavo dėti ir jie galbūt to iš tikrųjų iki galo nėra supratę. Bet, pasakant, kad visa tauta galbūt nieko nesupranta arba per daug tos rizikos prisiemė, turbūt yra būtų sakyti, ne visai teisinga irgi. Tai šitoj vietoj matyti gali būti ir aibė visokių kitokių veiksmų, tai yra šiek tiek ir švietimo klausimas platesnis arba bendrovių įpareigojimas
įmanomas minkščiau ar kiečiau tiem žmonėm tą informaciją atnešti ir labiau pateikti, nežiūrint, kad kasmet metinės ataskaitas bendrovės tiem žmonėm siunčia. Klausimas, aišku, kiek žmonės jas skaito, čia jau kita tema, finansinio raštingumo ir noro domėtis. Na, tačiau yra tų būdų, kaip tam žmogui vis dėlto paaiškint, kokia jis ta rizika yra prisiemęs ir kokia jam jinai yra priimtina. Bėda, kad turbūt pats žmogus ne visada žino, kokia tam rizika jam yra priimtina. Tai čia toks, na ilgas kelias to švietimo ir aiškinimo ir, na, bet aišku, tą daryti reikia, tam tobulėjimui tikrai yra didelių galimybių šiuo metu taipogi, tai iš dalies kažkiek jie teisūs, kad rizika dar per mažai suvokiama, bet galbūt ne visai teisų, sakydami, kad tikrai nieks nieko nesupranta. Bet čia mintys jūs sakot, kad žmonės nepakankamai rizikuoja. Dalis taip. Vėlgi, ar tai jie sąmoningai daro, ar nesąmoningai, tu tą būtų sunku atsakyti, nes jie gal net ir patys ne iki galo žino. Bet dalis jaunų yra per mažoj rizikoje, teoriškai žiūrint, dalis vyresnių nesąmoningai yra per dideliai galbūt rizikoje. Tai aišku, kelias yra gyvenimo ciklo fondų koncepcijos, ką Lietuvos bankas ir dar vertybinių popierų komisija savo laiku yra pateikusi analizę ir nagrinėjimui. Vėlgi tai turi savo pliusų minusų, bet tai yra tema diskusijai, apie ką galima šnekėtis ir tie dalykai gali būti suvaldomi. Griežčiau ar mažiau griežtai, priklausomai čia nuo politinio šiek tiek sprendimo. Aš tai manyčiau, kad bendrai, jeigu žiūrėtumėm į tą rizikos suvokimą, nesvarbu, ar tai yra antros pakopos pensijų fondai, ar tai yra trečios pakopos. Tai kalbant apie finansų sektorių, turbūt ir netgi yra apie skolinimas ir rizikos suvokimas, ne visą laiką jisai yra adekvatus esamai situacijai. Ir aš manyčiau, kad pagrindinė to yra priežastis, kad mes per mažai skiriame dėmesio finansiniam raštingumui didinti. Nes žmogus lygiai taip pat gali optimistiškai vertinti savo galimybes grąžinti paskolą ir skirti 50% savo pajamų paskolos dengimui, bet kai susiduria su realia situacija, paaiškėja, kad tai yra tikrai sudėtinga. Lygiai taip pat tas rizikos suvokimas, jisai yra labai teorinis. Žmogus niekada, jeigu savo kailiu nėra pajutęs kažkokių netekčių ar sumažėjimo savo turto vertės, jam yra labai sunku pasakyti, kada aš jau jautriai reaguosiu, kada nemiegosiu naktį, kai pamatysiu tą pokytį, ar aš suprantu, kas yra ilgalaikis taupimas. Tai aš manyčiau, tai yra bendrai finansinio raštingumo stoka ir ne tik kalbant apie pensijų pakopas, bet integravimas mokykloje, kad iš viso vaikai suprastų, kas yra skolinimas, kas yra atsakomybė, kas yra ta rizika, tai yra pagrindinis dalykas. O dabar pasakyti visuomeniai, kad jūs turite suprasti ir kad tikėtis, jog žmonės gavę iš pensijų fondo savo ataskaitą, sakys, aš suprantu, kas yra rizika ir kas, kokie jinai man yra priimtina, aš manau, yra labai utopiška. Jeigu visuomenė pati nedemonstruoja susidomėjimą, o visuomenė kada demonstruoja susidomėjimą, kai susiduria su kažkokia kritinė situacija, kai buvo 2008-2009 metais, kai susidūrė su finansiniais sunkumais, pradėjo ieškoti kažkokių išeičių, o dabar kažkaip tais, na, įskiepyti tai yra labai sudėtinga, nes turi būti nuoseklus mokymas ir tikrai mokyklose, aš manau, nepakankamas yra skiriamas tam dėmesys, universitetuose taip pat, ir dabar visuomenė gali teoriškai galbūt bandyti suvokti, kas yra ta rizika ir jos prisiėmimas, bet turbūt teikti, jog vienareikšmiškai tai yra įmanoma, yra labai sudėtinga. Netgi bet kokios tokios priemonės, laiškų siuntimai, kiekvieno pasisodinimas ir jam aiškinimas, kol žmogus nepraras savo kažko, kol jisai neuždirbs, to ir jisai negali pasakyti, man tinka arba netinka. Bet tai gal mes ne tos žodžius vartojame. Pavyzdžiui, lietuvis visą laiką buvo žemės ūkio darbininkas, ar žemės ūkija visą laiką dirbo. Bet tai irgi labai yra rizikingas sektorius. Ne ten pasėsi, nudžius arba supus, ar nepakankamai atsidėsi atsargų žiemai, tai tavo šeima neišgyvens iki pavasario. Gal problema yra, kad mes vartojam per daug sudėtingas žodžius ir šnekame apie, nežinau, derivatyvus ir pakopas, vietoj to, kad turėtumėm labai paprastai aiškinti, nepakeičiant esmės. Aš manau, kad taip daugeliu ten sakyti akcijos, obligacijos ar vertybiniai popieriai, kas tai yra. Kas man, kaip aš tai suprantu, ar ne. Tai aš manau, kad tikrai taip, turi būti per paprastus dalykus, kurie yra naudojama kasdieną. Tai yra finansinis raštingumas, kad tu sugebi priimti savo tinkamą sprendimą ir pasidaryti išvadas. O žodžių naudojimas, be abejo, kuo jis yra paprastesnis, tuo jis yra suprantamesnis kiekvienam.
Aišku, iš kitos pusės būtų galima sakyti, kad aš nesuprantu, kaip veikia televizorius, bet tai netrukdo man nusipirkti geriausią televizorių iš tų, kas yra siūloma. Tai galbūt ne, turbūt būtų iliuzija, kad kiekvienas žmogus būtų, nežinau, minimum finansų ekspertas ir darytų savo ekspertinius pasirinkimus. Tam gerai yra tarpininkai, kurie pasako, žiūrėk, čia geriau, čia blogiau, ar čia rizikingiau, bet čia daugiau gausi. Gal tikėtis, kad kiekvienas suvoks irgi šiek tiek būtų obiškai. Čia galbūt irgi supras, kad tarkim toj pačioj Europos Sąjungoj pensijų fondai antros ar trečios pakopos laikomi ne visai sudėtingais ir iš esmės laikomi na, mažmeniniai rinkai skirtais produktais ir jiems nereikalingės kažkokios specifinės kvalifikacijos. Ir pagrindiniai argumentai dėl to yra tokie, kad tai yra labai ilgalaikio kaupimo dalykai. Jiems neleidžiama naudoti jokių išvestinių priemonių, ką jūs čia vat, užsiminėt apie derivatyvus. Toms institucijoms ir patiems fondams yra draudžiama skolintis prisiemant kažkokią papildomą riziką ir naudojant tą finansinį svertą vadinamą. Tai nežinau, ar dauguma visuomenės žino, kad tarkim pensijų fondas techniškai bankrutuoti negali, nes jis tiesiog negali mechaniškai tokių veiksmų padaryti ir jis gali riziką turėti tik tokią, kad tos investicijos gali sviruoti vidutiniškai tiek, kiek rinka sviruoja. Tai rinka visas taiga imti ir subankrutuoti tikrai niekaip negalėtų, nei teoriškai, nei praktiškai ko gero. Ir šitoj vietoj visa Europos Sąjunga pasisako, kad tai yra tinkamas produktas paprastam eiliniam vartotojui. Manyčiau, kad šitoje vietoje, sakykime, kaip mes lyginame, tai mūsų tiesiog žinių lygis ir patirtis yra pakankamai menka, kad mums dabar atrodo tokie dalykai paprasti visai visuomeniai. Bet mes to visi iš tikrųjų užsiimam, didinam savo žinių lygį ir tampame gudresni vartotojai. Gal ir jeigu turite eurą, gal geriau investuokite į fondą, o ne nusipirkit loterijos biletą, nes loterijos biletas yra pati rizikingiausia investicija. Gerai, apie tai šiandien aš nekėjome su Šarūnu Ruzgiu, Lietuvos investicinių ir pensijų fondo asociacijos prezidentu ir Odeta Bložienė, Svedbanko asmeninių finansų instituto vadovė. O žinių radio klausytojus raginu pasilikti su žinių radio, nes po trumpos pertraukos mūsų kasvaitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki sugrįžę su mumis į žinių radiją, kur mes dabar aptarsime kaip kiekvieną savaitę ką protingo ir nebūtinai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Taip, valdžia siūlo kaupti sodros rezervą. Principas ar rezervo fondas, žodžiu, kad būtų iškilus netikėtai situacijai, būtų kažkoks tai rezervas, pinigų, nereikėtų skolintis. Mintis yra neprasta, bet jos įgyvendinimas yra tikrai kritikuotinas. Dabar, kame yra viso šito dalyko absurdas? Sodra šiuo metu yra labai daug, yra prasiskolinusi, apie 3 milijardus, jeigu neklystu. Ir visas savo skolas dabar sodra numes į valstybės biudžetą, ir žodžiu, bus skolinga valstybės biudžetas, o nebe sodra, o sodra iš tų pinigų, kurių šiek tiek šiemet daugiau surinks, pradės kaupti, žodžiu, tokį rezervo fondą. Tai analogija būtų tokia, kad įsivaizduokite, esate pasiėmęs būsto paskolą, esate skolingas kokį nors 100 000 eurų, bet tada ir šiemet gavote papildomą atlyginimą, jums pakėlė 100 eurų, tai tą 100 eurų kreipiate ne paskolai gražinti, o sakote, aš dabar čia kaupsiu fondą. Ir tai yra šiek tiek absurdiška, nes gali savo skolas padengti valstybės biudžetu, bet valstybės biudžetui vis tiek reikės skolintis. Nu, kaip sakant, kuri dar viena kišenė kelnėse, kuriuose yra iš esmės yra keuros. Tai yra toks iliuzinis fondas būtų. Tai yra viena. Antra, kur aš čia matau problemą, tai kad politikai jau greit patikės, kad iš tikrųjų sodra nebeturi skolų ir yra perteklinė, ir yra pinigų perteklius, o kai pinigų yra, visada pasiūlys juos išleisti. Tai žodžiu, ir skolingi būsime, ir dar labiau išleisime, nes politikai sakė, žiūrėkit, pinigų yra, nors realiai yra tik skolų. Kritikuojame. Taip, dalykas einantis iš naujo socialinio modelio darbo santykių ir viso to paketo, žodžiu, yra dalinio darbo išmokos. Tai dalinio darbo išmoka būtų skiriama su svarbiamis ekonominėmis priežastimis susidūrusios įmonės darbuotojams, kuriems būtų sutrumpintas darbo laikas. Paprastai tariant, jeigu įmonė susiduria su sunkumais, tarkime, ir nori atleisti grupę darbuotojų, vietoj to valstybė siūlo, sako, jūs neatleiskite tų visų darbuotojų, bet, pavyzdžiui, sutrumpinkite jiems darbo laiką ir už tą sutrumpintą darbo laiką mes kompensuosime iš mokesčių mokėtojų pinigų. Na, paprastai tariant, žodžiu, vietoj to, kad atleisi 10 darbuotojų, tu esi darbinį po pusę etato ir jie dar iš valstybės gauna kompensaciją dėl to, kad jie dirba po pusę etato.
mintis, vėlgi, mintį aš suprantu, kad galbūt įmonė gali susidurti su trumpalaikėmis, kažkokiais trumpalaikiais sunkumais ir geriau padaryti, kad jie neužsidarytų, bet ko aš bijau, tai vėlgi, dalies įmonių tai tikrai neišgelbės, tai yra viena. Antra, gali prasidėti piktnaudžiavimas, kam skirti, o kam neskirti šitą išmoką, nes vėlgi tai nebus automatinis skirimas, turės spręsti sodra, turės spręsti komisija, žodžiu, su svarbiomis jūsų įmonė sunkumai susiduria ar ne su svarbiais. Ir ko aš bijau, tai vėlgi pavirs į, jeigu gera įmonė, tai duosime pinigų, o vat jeigu bloga, tai pinigų neduosime. Tai čia jau mano piktnaudžiavimo yra galimybė. Ir antras, na, jeigu iš tikrųjų įmonė jau yra labai prastai, tai tos 3 mėnesius gauti, jeigu darbuotojai gaus papildomų pinigų iš sodros, tai neaišku, ar juos išgelbės. Žymiai protingesnis sprendimas iš tikrųjų būtų lankstesni darbo santykiai, ar galimybė iš tikrųjų sumažinti didesnės darbuotojų, greičiau atleisti darbuotojus arba sumažinti jiems darbo laiką tam, kad įmonė išgyventų. Nes tas 100 eurų ar 200 eurų, kiek žmonės 3 mėnesius gaus iš valstybės, iš esmės situacijos nepakeis. Ir dar smagus dalykas. Tokia išmoka būtų skiriama tik tada, ar tik toms įmonėms, kurios nėra skolingos mokesčių inspekcijai arba sodrai. Paprastai tariant, jeigu tu susiduri su ekonominiais sunkumais ir neturi pinigų susimokėti mokesčiams, tai šitos pagalbos irgi negausi. Tai vėlgi čia, manau, iš esmės prieštarauja pačiam tikslui. Abejojame. Smulkmena, bet visai įdomi. Vyriausybė nepritarė siūlymui gyventojų pajamų mokesčių neapmokestinti tos pajamų dalies, kuri skiriama sporto klubo abonementams. Paprastai tariant, pasiūlymas buvo, jeigu perkate sporto klubo abonementą, tai susigražinsite dalį mokesčių. Ir aišku, tikslas yra paskatinti žmonės sportuoti. Vyriausybė šitam dalykui nepritarė. Vėlgi, sakau, galima sakyti, kad smulkmena, bet aš manau, turint galvoje naują valdžią, su tais klausimais tikrai susidursime ateityje. Kas geriau? Arba kaip geriau priversti žmonės būti sveikais? Ar apmokestinti cepelinus, ar duoti jiems mokestinių nuolaidų eiti į sporto klubą? Tai manau, čia tik tais pradžia tų visų siūlymų, kurie mūsų laukia ateityje. Pritariame. Taip. Pritariame tam, kad vyriausybė nepritaria darbo kodekso tolesniam darkimui. Ir yra daugybė pasiūlymų, kurios pateikė dar šis Seimas, kaip reikia sudarkyti šitą naujai priimtą darbo kodeksą. Tai, žodžiu, gražinama nuostata, kad už sutrumpintą darbo laiką mokama kaip už visą darbo laiką. Na, tai, pavyzdžiui, jeigu esate vaistininkas ir dirbate 36 valandas, jums mokės kaip už 40. Tai šita nuostata yra sugražinima. Toliau yra siūloma atsisakyti nuostatų, kad šalis privalo vengti interesų konflikto. O čia labai yra įdomus, nes dabartinėme naujame darbo kodekse yra nuostata, kad šalis, tai yra darbuotojas ir darbdavys, privalo vengti interesų konflikto. Na, kitaip tariant, neįdarbinti savo, jeigu dirbi valstybinėje įmonėje ar valstybėje priklausančioje įmonėje, tai neįdarbinti savo, nežinau, mamos ar dukros, tokia nuostata yra, tai dabar siūlomas šitos nuostatos atsisakyti. Kodėl? Neaišku. Ir smagiausias, ko gero, pasiūlymas, tai yra siūlome atsisakyti nuostatų lanksčiau tartis darbuotojų ir darbdavių, jeigu darbuotojas uždirba 2 vidutinius darbo užmokesčius. Paprastai tariant, šitame priimtame darbo kodekse buvo nuostata, kad jeigu tu iš tikrųjų daug uždirbi, tai apie 1500 eurų, tai turbūt tu nesi tas žmogus, kurį reikia girdinti nuo darbdavio. Tai greičiausiai tu esi profesionalas ir pats turi derybinės galios ir jūs iš tikrųjų galite labiau susitarti, tai dabar šita nuostata yra braukiama ir Seimo nariai siūlo ją išbraukti, vyriausybė tam nepritarė. Tai jeigu rezumuojant viskas vyksta su šito darbo kodeksu, tai tas, kurį priėmė Seimas, jis nebuvo kažkoks labai liberalus ar apskritai liberalus. Tačiau priėmus šitą darbo kodeksą dabar atina tiek pataisų, kad manau neužilgo mes sakysime, kad gal geriau iš tikrųjų nieko nebūtų darę ir būtų gyvenami su tuo senu darbo kodeksu. Pritariame. Taip, Seimas ryt svarstys naują indėlių rūšį, neatšaukiamą terminuotą indėlį. Pagrindinis skirtumas su dabar galiojančiais yra indėlis, kad tokio indėlio tu negalėsi atsimti anksčiau, negu kad su jo terminas. Tie, kas iš jūsų turi indėlius, tai atsimenat, yra labai paprasta sistema, dabar galit indėlį bet kada nutraukti, indėlio sutartį ir negauti palūkanų. Ir aišku, kad dabar palūkanos yra praktiškai nulis, tai iš esmės jokio skirtumo, kur tuos pinigus laikyti ar kortelėje, ar kortelėje sąskaitoje, ar indėlėje tiesiog nutrauki indėlio sutartį ir tuos pinigus pasiemi. Tai ką siūlo įteisinti naują rūšį, tai kad bankas, tai
nereiškia, dabar šito siūlymo esmė ne tas, kad dabar visi visų indėlių negalės atsiimti, bet sako, leiskime teikti dar vieną papildomą indėlio rūšį, kaip, pavyzdžiui, yra terminuotas indėlis ar elektroninis indėlis, tai leiskime bankui teikti tokio indėlio rūšį, kad padėjus pinigus, tu negalėtum jų atsiimti anksčiau laiko. Ir aišku, už tokį indėlį tu greičiausiai gautum daugiau palūkanų, nes bankas yra užtikrintas, kad tu pinigų anksčiau neatsiimsi. Tai, manau, yra geras pasiūlymas, juolab, kad tai būtų vienas tik papildoma indėlio rūšis. Tai savo esme, manau, toks neatšaukiamas terminuotas indėlis iš tikrųjų labiau yra artimas ar labiau primena, kas iš tikrųjų yra indėlis, ir tai skiriasi jis nuo pinigų laikymo sąskaitoje. Nes tokia ir yra indėlio esmė, tu sakai, aš tam tikrą laiką tų pinigų nenaudosiu ir už tai gausiu palūkanas. Stebime valdžią. Tai va, iš esmės viskas, ką buvome paruošę šią savaitę, ir susitiksime kitą. Jūs klausotės Žinių radijo.